kelias trikampius su mirtimi. Moteris mirė, o du likę jos vyrai vėl kariauja. Kas svarbesnis, biologinis ar vaikus auginęs tėvas? Krytės, aš jūs labai myliu. Kita tema. Kodėl buto šildymas Jurdaičiuose 4 kartus brangesnis nei Londone? Kodėl mane leidžia atsijungti nuo katilinės, klausė iš Anglijos grįžusi Sigita. O vietiniai valdininkai tik mėgčioja. Valstybinių tarnautojų tokie pasiūlymai gal priregistruo. Mama, nes nei pensijinio amžiaus. Prieš srovę antradienį 19:30.